jie nusiuntė prieš tai, jie tuos žmonės nuteikdavo, kad atvažiuoja fašistas. Kad atvažiuoja fašistas, atveža krūviną fašistą, kas su juo bendraus, ar ten ir priims į būtą, ar duos ką nors. Taip irgi eisi juodus sąrašus. Tai davo žmonės 2 metrai, apijodavo tojas kivelnis kryžiaus, ane? Va, ne tik mane, va taip Sergio Kovaliovo irgi, kai nuvežė, taip pat buvo... Tos va, taip, ypatingai pavojingus, reiškia, sąžinės ir politinius kelnes veždavo į tremtį, o tokiom sąlygom. 1975 m. birželio 16 dienos rytą prasidėjęs Nijolės Sadūnaitės teismas tęsėsi 2 dienas. Už 6 perrašytus katalikų bažnyčios kronikos lapus sesė Nijolė gavo 6 metų bausmę. 3 metus jai buvo skirta kalėti lageryje Mordovijoje ir 3 metus praleisti tremtyje Sibire. Iškreipęs sovietinis teisingumas dar kartą parodė savo veidą. Tačiau tiek teismo procesas, tiek bausmės laikas veikiau buvo Nijolės Sadūnaitės triumfo prieš ateistinę sistemą liudijimas, o saugumiečiai sutrikę negalėjo suprasti, kaip nepaisant milžiniškų jų pastangų, sesės Nijolės kalbos pasakytos teisme pasklido po visą pasaulį. Sovietinis teismas, paprastai visos taip jų vadinamos ypatingos bylos, kaip mane kaltino, kaip ypatingai valstybinė nusikaltelė, buvo uždaros. Nebūdavo leidžiama eiliniam žmogui būti, ten būdavo jų tik tai jų publika, KGB, milicijos, persirengę jie būdavo. Ir nu, tas teismas, aišku, buvo be teisingumo. Jie gaudavo nurodymus, pavyzdžiui, mano teismą, tai tikrai žinau, kad buvo atvažiavęs iš Maskvos Rudenko, daug dieviam dangų jau jis po mirties. Nu, jie konsultavosi, ką daryti su manimi, nes baigus tik vidurinę mokyklą, pirmas teistumas, tik 6 puslapiai tos pogrindinės spaudos, nu, bet elgėsi labai tiesmukiškai, nu, kaip jie įžuliai sako, ir mažą bausmę duoti, nu, kaip, aš atvirai jums sakydavau, grįšiu ir vėl dirbsiu su kronike. Kaip jie ten ilgiau izoliuoti. Lietuvoje nebuvo dar tos praktikos tuo metu, 1975-1976 ir truputį anksčiau. Tai Ukraina jau turėjo, duodavo griežto režimo lagerio, kiek tai metų, ir paskui tremti į Sibirį. Tai va, Rudenkė daug jau sveikatą ir dangų. Reiškia, pasiūlė, kad duokit jai. Tai 3 metai atrodo ne taip daug, ir paskui 3 metus Sibire, kur galima paskui susitvarkyti per tos 3 metus, kad negrįžtų namo, ką broliai kagėbis tai man ir sakė, sveikinu su Lietuva, nematysiu jos daugiau išvežant. Advokato aš atsisakiau tardymo eigoje, nes tiesa yra labai stipri ir jos ginti nereikia, tiesa yra tiesa ir savaime apsigins, aš kalbėsiu pati. Advokatas sovietmečiu buvo 2 prokuroras. Ir, aišku, jie negalėjo tam teisimam padėti, nors ir norėtų. O tame pačiame teisme tai buvo toks dalykas, kad iš KGB Rusijos aš bandžiau tai, ką aš kalbėsiu teisme, išsiųsti per vieną prižiūrėtoją. Jis nunešė, atidavė broliam KGBistam. Aišku, jis negalėjo taip pasielgti, nes šalia manęs buvo uždaryta mergina, kuri buvo užverbuota. Aš, aišku, to nežinojau. Ir teisme prokuroras Bakučionis išėmė tą, kai mane atvedė į salę, išėmė tą laišką ir rodo, kad jis turi tą laišką, kad jis nepasiekė adresato ir sako, turim 75 metus, moters metus, jūs nieko blogo nepadarėte ir jeigu šiandien teisme tylėsit tą laišką, pamojavo, atidarom teismo duris ir jūs laisva einat namo. Čia tokia labai ačiū. Bet aš nespekuliantė ir aš savo įsitikinimais nespekuliuoju. Šiandien aš kalbėsiu. Prokuroras taip, nu, tarsi aš jį būčiau, žino, kažkaip taip susmugalus, jis atsisėdo, galvo nuleido. Ir tada aš, reiškia, pradėjau kalbėti. Noriu jums pasakyti, kad visus myliu savo brolius ir seseris, ir jeigu reikėtų, nesviruodama už kiekvieną, atiduočiau savo gyvybę. Šiandien to nereikia, bet reikia pasakyti, jums į akis skaudžia tiesą. Yra sakoma, kad teisė, teisti ir barti turi tas, kas myli. Pasinaudodama tą meilės teisę, aš ir šiandien kreipiuosi į jūs.
Kiekvieną kartą, kai jūs teisite žmonės už Lietuvos katalikų bažnyčios kroniką, jums labai tinka Vinco Mykolaičio Putino žodžiai. Ir tribunolus iš didžiai teisiuosius smerkė žmogžudžiai. Nuo jūsų įstatymų sugriuvo ir nuodėmės, ir doros. Jūs minate altorius ir vemėte sierą, ir Dievo žemė jums nėra. Jūs puikiai žinote, kad Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos rėmėjai myli žmonės ir tik todėl kovoja už jų laisvę ir garbę, už teisę naudoti sąžinės laisvę, kuri visiems piliečiams, nežiūrint jų įsitikinimų, yra garantuota konstitucija, įstatymais ir žmogaus teisės deklaracija, ir kad visa tai būtų ne tik gražų žodžiai ant popieriaus, nemelaginga propaganda kaip likščiol, bet kad būtų realiai įgyvendinta. Jų konstitucijos ir įstatymų žodžiai yra bejėgiai, jeigu jie netaikomi gyvenime ir visur viešpatauja įteisinta tikinčiųjų diskriminacija. Lietuvos katalikų bažnyčios kronika tarsi veidrodis parodo ateistų nusikaltimus prieš tikinčiuosius. Kadangi nedorybė nesigrožė savo šlikštumu, ji baisėsi savo atvaizdų veidrodyje. Dėl šios priežasties jūs nekenčite visų tų, kurie nuplėšė nuo jūsų melo ir veidmainystės šydą. Tačiau dėl to veidrodis nenustoja savo vertės. Aš tiesa pirmiausiai paklausiau, kodėl nėra žmonių, sako teismas uždaras. Tada klausė liudininkus, sakau, ir jos jau toj pat išvaro iš salės. Sakau, ir uždaram teisme liudininkai privalo būti išreikalauja, kad liudininkai pasiliktų. Tai tada Kudriašovas teisėjas sako, dar žodis išvežam ir teisim tave be tavęs. O lele, sako, koks bus gražus teismas, be žmonių, be liudininkų ir be manęs. Ir jam dievulis protatė ir jie mane paliko. Savo didelį nelaimį paskui auginės tavo. Aiškiai, būtų išvežę, aišku, aš būčiau nepasakęs tos kalbos. Tai va, kaip sako, žmonės tiesia savo kelius, bet Dievas kreipia jų žingsnius. Ir kasą kitam duoda, paskui patys įkrenta. Ir jie paskui taip komentavo, iš kur jie žinojo, kad teismas bus jos triumfas, kad tas, ta, kai kalbės išeis į užsienį labai greit mėnesio bėgyje, kai buvo viskas labai jų rankose ir kontroliuojama. Taip, kad Dievui negalimų dalykų, jeigu mes remiamės į tą visą gali mus mylinti dangišką tėvą. Jie reiškia už to šešius 11 numerio Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos puslapis, jie to šešius metus man. Tokio kurorto paskyrė, nemokamo vežiojimo 2 mėnesius per 12 kalėjimų pravažiavau. Sibiro grožybės parodė. Tai 2 mėnesiai buvo, tie viešbučiai kalėjimai buvo nemokami, maistas nemokamas. Krizės nebuvo. Paskelbė man tos 6 metus, 3 griežto režimo ir 3 nutrėmimų Sibire. Aš tariau. Ši diena yra laimingiausia mano gyvenime. Aš esu teisima už Lietuvos katalikų bažnyčios kroniką, kuri kovoja prieš fizinę ir dvasinę žmonių tironiją. Reiškia, aš esu teisima už tiesą ir meilę žmonėms. Kas gali būti gyvenime svarbiau, kaip mylėti žmonės, jų laisvę ir garbę. Meilė žmonėms visų didžiausiai meilė, o kovoti už žmonių teisės gražiausiai meilės daina. Tegul jis skamba visų širdyse, tegul niekados nenutyla. Man atiteko pavydėtina dalia, garbinga lemtis, ne tik kovoti už žmonių teisės ir teisingumą, bet ir būti nuteistai. Mano bausmė bus mano triumfas. Gaila tik, kad mažai spėjau dėl žmonių pasidarbuoti. Su džiaugsmu eisiu į vergiją dėl kitų laisvės ir sutinku mirti, kad kiti gyventų. O jums noriu priminti poeto Lermontovo žodžius, tačiau yra teisingas Dievo teismas. Duok Dieve, kad to teismo nuosprendis būtų mums visiems palankus. Tuo melsiu gerai Dievą jums visiems per visas gyvenimo dienas. Užbaigti noriu kalėjime gimusiais posmais. Kuo sunkesnis kelias, kuri eituri, tuo stipriau gyvenimą junti. Degti mes privalom teisybės ryštų, blogį nugalėti nors ir kaip sunku. Trumpos žemės dienos nelisėtis duotos, o kovoti už laimę daugelio širdžių. Ir tik tas, kas viską kovoje atiduos tai, pasijus, kad eina jis keliu tiesiu. Ir didesnės laimės niekam nepatirti, jeigu pasiryžęs tu už žmonės mirti. Tada sieloj šventė visada skaisti, nepagrobs kalėjimai jos lageriai šalti.
O, mylėkime vieni kitus ir būsime laimingi. Aleliuja. Po to mano gynimosi kalbos, tas pats daug dėmesio sveikatai, jeigu jis dar gyvas Jurgis Bakučionis, prokuroras, kuris sakė, kad jis nieko blogo nepadarė, tai tylėkit ir išeisit namo. Jis man pareikalavo 9 metų laisvės atėmimo, 6 puslapis. Jis man pareikalavo taip, reiškia, 6 metai grįžto režimo ir 3 metai nutrėmimo, ar atvirkščiai. Bet buvo, reiškia, pareikalavo 9 metų. O paskui antrą dieną, ta buvo, gal jie tarėsi, aš nežinau, kodėl jie, bet jau nutrėmimą jie man linkėjo, iškėsi, prokuroras, jie prokuroro nuosprendžio. O antrą dieną, tai perskaitė tą nuosprendį, 3 metai griežto režimo lageryje ir 3 metai nutrėmimo Sibire. Aš padėkoju, labai ačiū. Kodėl taip mažai? Mane saugojo 6 kareiviai su automatais, paprastai žmogžudžius du saugo. Rusų kalbi, kurie nesuprato lietuvių kalbos, jie specialiai buvo parengti. Ir mes jau tą pirmą dieną pasikalbėjom, jau jie klausė, kas čia per teismas, kad jūs buvot prokurorė, o jie kaip nuteistėjai mirti, sėdėjo išsigandę. O jau tą antrą dieną, kadangi aš Lermontą užsiminus, mes išeinam į koridorių, 3 iš vienos pusės, 3 iš kitos, ir mane rusiškai klausė, ką tu ten apie Lermontovą kalbėjai? Nu, ir tokia, žinot, su tokia nuotaika. Ir iš priekio išeina Vytautas Pilelis, nusipelnęs čekistas. Ir jis mato, kad mes dabar, reiškia, po šitų 6 metų bausmės einam su tais kareiviukais kaip iš restorano, su tokiam plačiom šitų. Jis atgal, ir atgal į tą kabinetą užtrinkė tuštis. Nu, vat jiem tokie turbūt vaizdai nesuprantami. Nu, kažkaip, nu, žmogus turbūt po tokio nuosprendžio nelabai ten jaučiasi laimingas. Mane dar pusantros dienos laikė čia KGB, jie turėjo laikyti 2 savaitės, bet mane kažkaip pagreitintai viską atėmė visokius papiriukus, kad nieko neturėčiau, jokių rašiklių. Tada nuvežė mane su Varnos, tą juodą skardą dengtų mašiną, nuvežė Lukiškį ir ten į tą vienutę uždarė. Tą Varną prikišo kriminalistų. O ten toji mašina yra tokia irgi kajutė vienam žmogui. Į tą kajutę paskui mane įgrūdo ir mus nuvežė į stotį. Atskirtas buvo vagonas, ten mane lydė 2 kareiviai, 2 šunės ir paskui ta visa armija tų kriminalistų vyrų. Ir tada susodino mus į tą vagoną, greitai. Nu, tie kareiviai, reiškia, vienas kareivis dar atsistojo prieš mano tą kajutę, kur aš sėdėjau jau vagone, o rusakalbiai buvo pagrindė, klausė, ką tu padarėjai, mes 5-6 kartą teisti, bet mes nematėm, kad taip žmogų saugotų. Aš dabar taip staigiai, kaip jiems paaiškinti, kalbėti tai negalima vagone, taip staigiai man tokia atmintis ekspronto. Po vandeninį laivą nuvarėjau, kad tokia mano autoritetas. Aš paskui jau ten tose kelimuose kitose, man ir poperį, ir voką, ir rašiklį aš gavau. Kadangi kol mus išskirsto po kameras, tose persintimo punktuose kalėjimuose, iš karto suvaro vieną didelę salę ir visi kartu stėdėm. O aš jau tokia, čia žinot, povininio laivo nuvarytoje, didelis autoritetas vis tiek. Ir jie to labai mato, kad mane saugo išskirtinai. Jie, reiškia, vis mane laikydavo per tos 6 kalėjimus į Mordovę, kol vežė, tai vienutėse, mirtininkų kamerose pagrindė. Bet vienoje vietoje, jau netoli Mordovijos, uždarė mane vienutėje, bet Buvo čigoniukė toje kameroje ir matyt neturėjo atskiros ir aš jai sakau pasirink, kas tau reikalinga, maždaug mano ūgio, man nereikės tų rūbų, tik aš ten būsiu tais kalėjimo rūbais, dryžuota ta apranga ir ta mergaitė pasirinko ir sako, kaip aš tau galėčiau atsidėkoti. Atsisakius advokato, aš susipažinau savo bylą ir mačiau, kad dideli 2 lapai buvo pavardės, adresai, korespondencijos areštas. Tiem, kurie buvo prijaučiantis kronikai, tiem žmonėm rašytas pats kailiai nuo 40 KGB. O reiškia, jeigu tu kaip nors ir prasimuši, tu neturėsi kam rašyti. Nu, tu kur nors kaimo močiutė parašysi, tai tą įsigandusi į pečių. Nes nu, 6 puslapį, 6 metai, čia žmonės išgazinti, kratos, tardymai. Ir, aišku, ir nesiorientuotų tą močiutę kaimą. Ir to laiško tikriausiai negautų. Tai va, aš neturiu kam siūsti. Ir aš tos tada mergaitės klausė, jūs turite čigonų Vilniuje? O, sako.
Aš sakau, negalėtumėt man, aš neturiu voką su ženkliuku, duoti voką su ženkliuku ir adresą ir savo rankelę prirašyti tokį ant papiriuko, kad prierašas, kad tą laišką gavęs tas žmogus nuneštų po 23 valandos į tą būtą ir atiduotų adresatui, nemestų į pašto dėžutę, nes tada tikrai pakliūtų į kagibistų rankas. Nu ir jį man sutiko, tą man raštelį parašė, voką su adresu ir aš viskas pasislėpiau, nepraėjo ten pusvalandis ar daugiau, jie iškelė su daiktais iš mano kameros, aš lieku viena. Ir praėjo tas geras pusvalandis ar valandėlė, atidaro langelį duryse, kareivis, einam pasivaikščioti. Nu, žiūri, jis vienas, išeinu, kur vienas, sakau, kur draugai, aš sako, nuėjau, reiškia, ieškoti kažkokio tai, jo, prablaivėjimą ar pasilinksminimui. Nu ir dabar man nėra išeities, aš jau turiu viską surašęs, turiu adresą, įdėjusi tą voką. Ir mes einam viens ant vieno ir klausiu to, užsakalbė berniuko, jaunas, gražus vyrukas, ar jūs negalėtumėt laišką išmesti pašto dėžutę? Sakau, gerai, duok. Nu, aš jūs galėjau nunešti viršininkam, būtų gavęs atostogas, ten kokio laipsnio žvaigždutė daug didesnė ir kokį tai apdovanojimą. O jis, reiškia, įmetė tikrai pašto dėžutę ir jeigu būtų jie pamatę, tie broleliai, ne, jau tą patarnavimą ypatingai pavojingai valstybiniai nusikaltėliai, tai mažiausiai 15 metų kalėjimo ir jie, aišku, labai žiauriai sumuždavo, suspardavo. Kita tautis, kom jaunuolis, ne, va kaip Dievo malonė suveikė reikiamo momento, aš taip melsdavaus, viešpatė, aš patariu, ką aš galiu, bet man nebūtina, kad išeitų. Jeigu tai bažnyčiai žmonėms bus naudinga, viešpats tu padarysi. Duosi man galimybę, kad tas laiškas pasiektų ir būtų pagarsintas. Kai mane nuvežė į lagerį, po to mėnesiu, nepraėjo turbūt, gal mėnuo ir praėjo, gal turbūt ir daugiau, atvažiuoja iš Lietuvos du kagėbistai, Markevičius, ten kitas ir kaip sakė, trysė jie buvo žurnalistas, jie mane prisistatė. Mane viršininkė, lagerio viršininkė pasikvečia į savo kabinetą ir vat jie sako, atvažiavom tave parvežti namus su viena mažytė sąlyga. Nuimam to 6 metus, nesakyk kam, nesakyk kaip, pasakyk kur sugebėjai prasimušti su savo kalba, kad tu kalbėjai teisme ir vežam tave namu. Oi, sako, broliai, man čia taip gera, būsiu iki galo, nenoriu namu. Bet vat taip jie mane pranešė, reiškia tą. Jie net nežino, kur aš prasimušiu, Vilniuje dar prieš išvažiuojant, kelyje ar Mordovijoje čia kaip tai. Aš metus buvau kalėjime, paskui per tą kalėjimą, kur vežė, čia 10 mėnesių, 2 mėnesius. Į Mordoviją mėnesį vežė mane ir aš ten prabuvau Mordovijoje, reiškia, 2 metus. Taip, 2 metus. Mane išvežė truputėlį per vėlai, už tai man sutrumpino vietoj rūpiučio 23, aš į Lietuvą 80-ais turėjau rūpiučio 24, 7 areštavo mane, 7 grįžti, o mane, reiškia, išleido Liepos 9, nes tai, ką aš kelyje kalėjimuose praleidau, kol mane nuvežė į Sibirą, už vieną dieną duodavo 3 dienas. Valandą keliamis, tada atneša tos balandos ar ten 3 šaukštus vandenį virtų kruopų be riebalų arba tokiais pasmirdusiais spirgučiais paskanintus kabutį. Ir paskui einam į darbą, nuo 8 į darbą. Labai gerai, kad mes dirbom vieną pamainą, nes mes siūlom darbinės pirštinės. Darbininkam, kurie statybose dirba su vienu pirštu, ir čia stiklo dulkiam padengtas toks padas prisisiūdavo prie delno, kad stipresnės jos būtų ten plytas nešiojantis, tokius akmenis. Ir reikėdavo pasiūti 60, paskui 70 porų tų pirštinių išversti. Ir siuvimo mašinos buvo elektrinės, labai senos. Siūlai labai prasti, ir pasiūnėt 1,5 metro trūksta, nu tokia buvo kankinė. Ir kadangi mes galėjom dirbti 2 pamainas, nuo ryto iki vakaro,
Tai jeigu normose padarai, karcerį veža. Tai aš dirbdavau paprastai visą dieną, nes norėdavau aš gauti, tą, jeigu tu padarai normą, gauni į mėnesį už 5 rublius nusipirkti kioskelyje. Ir ten buvo daug rusų pravoslavių senučių, kurios negaudavo tos galimybės, jos nedirbdavo. Ir va taip truputėlį jom padėti kažkaip. Ir ačiū Dievui, paskui, reiškia, pietų pertraukėlę atnešdavo pietus mums. Gavino maistą kriminalinės nusikaltelės, aišku, jis ten dar ir tą, kas mums skirta, nuvogdavo. Ir paskui vakarienė, o tai yra likusi laiką, aš būdavau už tos mašinos. O 10 valandą, 22 valandą reikėdavo eiti miegoti. Megamasis būdavo labai ankštas. Mūsų buvo labai nedaug, 20, aš buvau 22 moteris to grįžto režimo lagerio. Mėgamiai buvo dvi vietės lovos, aš mėgojau ant viršaus, ant rinarai. Pati didžiausia, kad šitai buvo oro trūkdavo labai, nes moteris tos vyresnė amžiaus, rusas pravoslavės, jos šalo, jos bijodavo tą langelį pradaryti ir trūkdavo labai oro. O taip, pertraukos metais gali, kiemelis toks nedidelis, gali išeiti pasivaikščioti. Ir nu, toks jau lengviau gyventi buvo negu kalėjime. Aš buvau ryšininkė. Aš lipdavau į medį, būtų pasidarius ragatikę. Ir ten šalia mūsų buvo per keturias tvoras, va čia būtų kareiviai, reiškia, tokiose būdelėse. Ten trys matydavau mūsų zoną. Ir mes vaikščiodom, buvo sutartinis ženklas, jeigu aš dainuoju Lietuva brangi mano tėvynė. Jie įsivertė ukrainiečių kalbą ir tada ten vyrų politinių kalinių buvo ligoninė, jų ten iš visų lagerių, ne? Jiegi laisvė, ne? Ir girdžiai, reiškia galiu. O kareivėlio pasiklausė, ar ten kiti geri, galima lipti medį, lipk, jeigu ką švilpsiu, arba nelipk ten, va, čia toj būdeliai sėdi negeras. Nu, tai va taip, ir tada lipu į tą medelį su ragatke, nes tvoros aukštos, ten tų tvorų daug, jeigu nuo žemės, tai tu truputį aukščiau nedalėks tenai, truputį žemiau atsimušti tvorą. Tas akmenukas, ant kurios žinutę užviniojom, tokio ant to rūkomų popierio, nesurašai kokie, nu, atvežė ką, išvežė, ten ką atsireikia nors. Ir mes taip iš to medžio, tai kaip paleidė, tai tiesiog nei rankas jau, ne? Tai buvo tokie ryšininkai. Ir ten tos moteris šalia mūsų buvo kriminalisčių ligoninė, paskundė, kad, reiškia, pas jas laidėjo kažkas medžių. Nu ir atėjo, reiškia, norėjo tos medžius iškirsti, o jau mane įsivyravo ten. Mangi labai trumpai 2 metai tam konslageriai. Tai iškirsim, reiškia, medžius pasislaipė. Sako, nu klausykit, nu kaip laipė, nu murka, aš mes ką tai turėjom. Nu murka, tai sako, laipėjo, nu bet žiūrėkit, ten to poliukai jauni, ten tos šakelės, jeigu uždėsi koją, iš karto nulauš. Aš taip basa apie tą liemenį, o ten svoris, žinai, 47, ačiū brolio mane, to pilvo didelio, nu kaip, neriebus žmogus. Nu ir dabar, reiškia, sakau, na, matot, kokie topoliukai, jie norėjo išpjauti tos topolius. Sakau, na, sakė, kad moteris. Nu klausykit, broliai, sakau, nu mane atvešit iš Sibirą, aš jau buvau 2 metus, nu aš noriu pažiūrėti, kur aš buvau. Nu buvau įlipus vienas tik pasidairyti, kur aš buvau, aš iškart atėčiau apie ir nenupjojo to medžio. Taip. Arbatai, bet viskas tai tokie ir būdavo. Taip, kerzavi tokie, štotai mes vadindavo, jo, sauliukais kerzavi batai, tas kiaulės odos. Ir žiemos metu 100 siūlės, vasaros metu dryžuota suknė, fioletinis baltas ruožas. Nu, žiema, reiškia, mum neduodavo žeminės apavos, nes mes laukė nedirbome, mes dirbom ceche. Jo, mes su tais kirzavais batukais ten vaikščiodavau. Vežė bendram tam kajutėj, pilno tuo
kriminalisčių ir aš jų tarpę. Ir jau ten atsigulti, aišku, nebuvo vietos, mes sėdėdavom dviem aukštais statinarai. Ir kažkur tai prie Novosibirsko kalėjimo, prieš Novosibirsko kalėjimo. Kas man labiausiai kenkė, nes ten badauji, nevalgai tų kilkių sūrių, kad paskui nereikėtų gerti ir ten kankintis, neleisdavo išeiti į tualetą. Tai nu, toks pasilpęs esi ir labai rūkė. Labai rūkė ir moteris, ir vyrai rūkė, bet ta prasčiausia mahorka, tai visa ta erdvė tokiais tamsiai dūmais, smarvė. Ir turbūt tas nikotinas, aš iki šiol labai jo nepakeliu, tos smarvės. Ir matyti, apsinuodėjau, kad netoli Novosibirsko kalėjimo, atsimenu, man buvo toks širdies priepuolis. Ir ten moteris pradėjo šaukti, kad miršta. Tai man atidarė langus, tai langai uždaryti būdavo pagonu. Kažką tai man davė kažką tabletę ar kažką išgerti ir aš atsipeikėjau. Paskui karėjų klasė, kuris būtų man padėjo, aš būčiau numirus. Tai buvo rugsėjo 5. Tai jie sako, būtų Novosibirsko kalėjime palikę. Tremtis dabar nuveža tave į kaimą ir tame iš to kaimo tu neturi teisės išvažiuoti. Tu turi kas savaitę atsižymėti milicijoj. Jeigu pas tave kas atvažiuoja, turi taip pat atsižymėti milicijoj. Ir jeigu tu nori, reiškia, pavyzdžiui, kitą kaimą aplankyti, turi gauti leidimą. Jeigu duos, tai duos, ne, tai turi sėdėti. Darbą, jeigu keiti, turi taip pat milicijai pranešti. Buvo toks to, jie nuolatos tikrindavo. Reiškia, gyvenamą vietą, jeigu keiti, taip pat turi pranešti milicijai. Nu, mano ta Bogučianai, tai buvo rajono centras, kaimas, bet rajono centras buvo maždaug 10 tūkstančių gyventojų. Ir, nu, tikrai labai primityvos tos trobelės ir tos gatvės duobės, bei mediniai šalygai, tai tokie išlūžė. Didelė netvarka, kas buvo visus skaudžiausia, labai iki žmonės prasigėrė buvo jau. Tas rašalas, įpadinamas, buvo po rublį. Iš ryto tą butelį rašalą išgeria, maisto produktų nebūdavo, labai menki dalykai ten, eilės, jeigu ten pasirodo, kas nors donytės normalios ar ką. Na, toks žmonių labai, labai, labai sunkus moralinis tas buvo. Klausė, reiškia, jau praėjus kokiam laikui, reiškia, ką tai reiškia, Bogučiam. O sako, prasigėrė tas kaimas, nuėjo pas Batiušką, pas savo šventiką. Ką daryti, kad vaikai gimsta invalidai, žinot, girtų tėvų, darbas iš rankų krenta, nu visiškai jau nusigyveno. Tai sako, jeigu jūs klausiat, aš jums patarsiu. Jūs dabar, čianai, taip didelės bačkos. Į tos bačkas savo visą tą brogą su visą samagoną supilkit ir paukokit dievui, nuleiskit į angarą. Jie paklausė, supilė visą, nuleido į angarą žuvelio mane linksmybėm. Ir įsiblaivė, pradėjo normaliai gyventi, atkiuto ir praminė tą kaimą Bogučianai, padėjo jiems atsikelti iš numirus. 10 mėnesių žiema iki minus 60, būna 56, tada jau tokia kaip balta paklodė prieš tave ir žmonės eina taip rankas atkišę, nes tu nematai. Tarsi čia būtų balta paklodė iškabinti. Aišku, tų mašinų irgi ne krizė, tai viena kita gal kas turėjo tą maskvičiuką ar kokį. Va, jau tada jau jokio transporto ir... O taip 40, 42, bet tas sausas klimatas, tai lengviau. O kada jau virš 48-50, tada jau žiūri, čia nušal, riebalais reikia įsitepti, aliejum ar ko nors, kad oda būtų riebi. Ir vasara, vienas mėnuo vasaros, labai karšta, iki 40, ir tada jau ta vasarėlė, tai būdavo taip pat be galo sunki, nes apart to, kai be galo daug uodų, didesnių, mažesnių buvo tokia maška, taip pat mažos musytės ir jos tiesiog debesiais, tai kai visur jos pralysdavo, nugriauždavo odai, ten man davė tokį mostį pasitepti, aišku, Dievas negelbė, nereikėjo miškuose būti, kai jau jie žadėjo išvežti taigą. Nu, ta smala, tai aš pati vos nenusinuodėjau nuo smarvės, aš jokios sakau, va, kad pirma aš nuo to kvapo numirsiu negu tos maškos. O kur buvo visgi sunkiau? Ar Bogučianuose, ar Mordovijos sunkiau ruožų gatvės? Nu čia žiūrint, koks sunkumas. Bogučianuose tai buvo toksai
daugiau moralinis spaudimas, šmeištai tai visokie, bet laisvės tai buvo daugiau. Laisvės daugiau bendravimo, galėjau atvažiuoti pas mane, laiškų krūvos eidavau. Aš po 40 laiškų į dieną gaudavau. 60 valstybių, rašydavau net iš Afrikos kelius esu gavus, net iš Naujos Zelandijos. Reiškia, tą pagarsino, daugiausiai iš Vokietijos pagrindė virš 200 rašė žmonių, iš Prancūzijos labai daug, irgi turbūt per 100, o iš Europos daugiausiai buvo. Rašė Ameriką daug, Amerikos ir nebuvo. Svetinkalbėti, jie klausiu, ką jie to rašo, sako, mūsų CK negauna tik laiškų, kiek tu gauni, aš neklausiu. Sako, rašo, kad myli. O, jie tokias trumpas atvirukus atsidavo, nu, toks moralinis. Ir aš gaudavau, o lagerį tai aišku nieko nepraleisdavo, nieko, ten brolio aš net negaudavau laiškų. Va, o nu ir taip, aišku, su gyvenimo būdas toks, nu, reikėjo pačiam rūpintis, bet buvo laisvės, jau tu galėjai tvarkytis, kaip tu norėjai, siuntinius siūsti, gauti siuntinius. Geras Dievas sugriauna žmonių planus, jeigu jie netitinka Dievo planų. Ir Dievo planai visuomet galioja. Gali žmogus, kaip mūsų labai gražiai žmonės sako, žmonės tiesia savo kelius, bet Dievas kreipia jo žingsnius. Taip, kad yra vis pats mūsų brangiausias, galingiausias Tėvas dangaus, kuris tvarko mūsų likimus. Nu, būtų užmušę, tai mane čia žadėjo jau KGB, va, už pusę litro pasamdom ir šią naktį nukankins tave. O kokia laimė, broliai, tai mane griežna moteriškai ekspresu į dangų. Nedarysim iš tavęs kankinės. Sako, aš palauksiu, aš turiu laiko, aš geršu pareiškimu, nu, broliai. Va tokie, žinot, jų metodai, aš suprantu, kad juos taip pat spausdavo Maskva. Jis spausdavo, kad jūs čia atvyksta pogrindinė. Visoje Sovietų sąjungoje nebuvo tiek laikraščių, kiek čia 16-18. Vieni anksčiau užsidarydavo, kiti vėliau gimdavo. Bet va, to pogrindinė spauda, taip mes viršėjom visos sąjungos respublikų spaudą. Ten turbūt tik vienintelis laikėsi Maskvoje einamųjų reikalų kronikai. Atiduoti vokiečių vėliavą mums, aš buvau jaunas dar ir kaip tik tai ji buvo nuteista dėl kronikos dauginimo ir jos laikysena ir paskui jos laiškai ir pasakojimai iš lagerio labai įkvėpdavo jaunąją kartą jaunuosius katalikus, kurie ir kroniką pasiskaitydavo arba bent jau Vatikano radijo laidų klausydavosi. Ir sesuo Nijolė buvo labai, labai gyvybinga, tokia kaip šventosios dvasios, reiškia, trenkta, kaip žaibo. Ir turėjo tokios labai, labai daug gyvybės ir tokio gyvo, trykštančio tikėjimo.